Kaip kepsnys itališkai? Kepsnys. Ne, ne. Valdeliai. O, valdeliai. Ja, ja. Man 17, bro. Bro. 1 hour later. Да, бля, ма кашучу кайма курву отетватину нахуй. О. Криперы посягал, блядь, бирка пулю, а я думаю, нахуй. А ёб твою мать. А кокс вардас? Да, бля, ма бил. Кад жнай не посягал. Ай, Лоретта, Лоретта кашу. Жнай, кад пац не посягал чё ты, жнай, рейк су жнот варда. Ну, ты жнок саугокис. Тик атейна леджитас пас кокий стример ишкар. Аж бусю тау герас. Atsičiulpęs išgama. Jeigu prasileidi prieš mano sūnų, tai nieko nebegalėsi sakyti. Bet jeigu supisi, galėsi duchų visą gyvenimą vadinti. Va, tuo tokia motina normaliai. Pizda, jūs mane prirūkusi, bilet, mušti siunčiat, jie ką? Taip, kad tu paskai. Nu, pradėkit. O Jezus, ir dar dėdė, garo. Atrodo, buškirs. Bet pisau. Rona, tai tu normalus. Kuo? Pisau, pats, bilet. Nu, tai reikėjo atsitraukti, nes tai turi pat. Tai, bilet, ką aš žinau, na, už ką jis mani pisau. Aš ėjo link manęs. Sunervavo. Tai kaip ir nei vienas nelaimėjo. Minus šiam keturi. Man rodo dviem. Ajai, pabėga. What it's be. Pabėga. Jo. Man rodo trim low. Arba. Judy. Dar vienas bananė, kuris man rodas. Jo, jo, bananė, bananė turėtų būt. Atei turiu pas tave turi. Siaučia Marius. Marius kag Mihailov iš šešto aukšto. Kas šeda, kurva? Kas šeda pavyksta? Nežinai, dėl ko, kurva, čia viskas yra? Oi, zdarovą pabaigau. A iš kur tu čia atsismokė, blė? Žinok, reik man padėt, biški. Dabar tu atsakyk, a kodėl tu su kažkokiu čia, blė, škurliu ant snukė? Ar šitas man jis vos nenutrūčina, blė? Ar tau čia iš burnos mirda šūdo, kaip čia? Praktiškai jo, bet supranti, uždėjo ir... Palauk, duok, nuimsiu biški, nuimsiu. Jo, jo, nuimsiu. Nu, nenusiem, blėt. Pririštas, prisiūtas šito, prisiūtas. Aš nuimsiu, palauk. Atsuk, snuki, nuimsiu. Atėk, atėk, nuimsiu. Nereikia. Atėk, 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 atėk. Jis berbinė nesuprais, kas buvo, galvos arklis pyrė. Ne, ačiū, nenoriu. Jokas. Nu. Labą dieną. Labą dieną. Kas čia man invaitas mėtų? Aš. Kodėl? Kiam serve žaidžiu. Aš kokiam serve žaidžiu? Nu. O kodėl turėtų tai tave domint? Ką žinau. Nes jeigu GTA VRP, tai ar tau irgi žlūžo? Ne, ne GTA VRP. Tai kuriam? Kaimeliuose. Gerai, tada... Eik nahui. Kas plečia darbs? Važiuom. Mentai, kurba čiulpkit bibi nahui, galnei jūs buvo. Wow, koks serveris. Wow, koks serveris pasidarė. Labą vakarą, Kastis. Taip, klausau. Aš dėl savanorystės skambinu. Dėl ko? Savanorystės. Kodžios? Nu, kaip jums atrodo? Na, jūs numerio nesumaišėt? Ne, ne, nu tai vardą tai atspėjau. Apie savo norystę? Taip, ir dėl ko jūs nesavanoriaujat?
Taip, tai kur. Armijoje arba šiaip mokyklos užklausinė veikla. Nu, viso gero. Problemas, čia visas kodas. Kebra, prašau. Ir čia met, oi, blėt, biškas, žiūrėkit, kaip neaptomas neįdas. Ir jis kur skrenda, atsitrenkia kur? Į kalną. Ir... Čiro, blėt. You are dead, my friend. You are dead. You see, guys? You see? What a need. What a need, guys. Ulele. Ulele, what a need, na. Tikiuosi pakeisi nuomonę apie kimpiniuką. Gal. Neišgirdau, ką? Gal jį pakeisiu. Neišgirdau? Gal jį pakeisiu, pakeisiu. Kurva, green, kurva. You fucking noob. Noob. Verta tiekėti už Vaido, aš vieną galiu pasakyti, aš jį myliu. Bet dar keturios reikia. Huge dick! Nu, dar tris. Čia, žinok, čia už tas keturias. Jis po dešinę gali būti. Ojojoj, blėt! Papasakok anekdotą kokį nors jau kad vežu. Nemoku. Tai lauk to, jeigu nemoki. Supratau. Nežinau, bet šovė tai. Palėt, negaliu palėti. Jebu, blėt. Eik tu na. Bitva, jau man, blėt, žmogų numėti į česką. Eik tu na. Matėk. Blėt. Užteks, užteks. Eik tu na. Duosiu šaibų, duosiu. Duosiu šaibų, duosiu, nedaužyk viskas, viso. Duos šaibų, blėt. Trys vyrukai sėdi bare ir gyrėsi, ką turi mažiausio. Pirmasis, aš turiu mažiausius pasaulyje delnus. Antrasis, aš turiu mažiausią pasaulyje galvą. Trečiasis, aš turiu mažiausią pasaulyje penį. Galiausiai norėdami įtvirtinti savo rekordus, jie iškeliauja pas Guinness rekordų knygas leidėjus, grįžta pirmasis. Oficialu, aš tikrai turiu mažiausius pasaulyje delnus. Grįžta antrasis. Irgi oficialu. Aš turiu mažiausią pasaulį galvą. Grįžta trečiasis. Kas po velnių tas Justinas Bieberis?